turimą infrastruktūrą šiek tiek atgaivinti ir išspausti iš jos daugiau, ta prasme, išnaudoti efektyviau, ta prasme, kad tos investicijos, kurios buvo padarytos, atidirbtų atitinkamai. Per paskutinius kelis metus mes matėm, kad procesorių našumas iš tikrųjų labai stipriai išaugo. Padidėjo korų, ir tas augimas per kelis metus buvo ten 10, 100, galbūt ir daugiau kartų. Taip pat pagreitėjo ir serveriuose naudojamos atminties greitis, ta prasme, irgi pakankamai stipriai augo. Bet jeigu pažiūrėti į diskų masyvus, tai iš esmės tokio didelio našumo padidėjimo nebuvo. Mes vis dar naudojam mechaninius diskus, kurių našumas yra pakankamai ribotas ir per tas paskutinis 5-6 metus iš tikrųjų ženklaus kažkokio tipo greitėjimo nebuvo. Ką mes turim pasekoj? Iš esmės mes turim, kad yra didelis atotrukis tarp procesorių ir atminties našumo ir diskų. Ką tas reiškia? Tas reiškia, kad iš esmės galutinis rezultatas nėra ant tiek geras, ant kiek pagreitėjo mūsų pagrindinės komponentės. Ir praktika rodo, kad ne vien procesorius yra svarbi yra visa visuma, nes viskas tai veikia kartu. Todėl labai svarbu yra, kad ir mūsų diskų masyvai dirbtų atitinkamai tam, kad galėtų aptarnauti užklausas atitinkamų greičių. Kokie būdai tą problemą spręsti? Yra keletą būdų, kaip galima tai spręsti. Pirma, tai galim dadėti į diskų masyvus daugiau diskų. Kuo daugiau diskų, to daugiau IO operacijų gali diskų masyvas atlikti. Bet realiai, kas gaunasi, kad mes iš tikrųjų perkam žymiai daugiau diskų ir gaunam žymiai daugiau talpos, negu mums iš tikrųjų reikia. Ir perkam tos diskus tik tai dėl tos priežasties, kad gauti atitinkamą IO kiekį. Aišku, su SSD diskų atėjimu situacija kažkiek tai pasikeitė, pagerėjo, bet vis tiek tai nėra pigu ir ne visais atvejais tai galima padaryti, nes jeigu mes turim kokį nors 5-6 metų senumo diskų masyvą, tai gali būti ir problematiška įdėti tos SSD diskus, nes diskų masyvai nebuvo tam pritaikyti ir pačių kontrolierių našumas negali aptarnauti tokio kiekio užklausų. Ir aišku, kiti būdai galima dadėti galbūt į serverius daugiau atminties, tam, kad daugiau operacijų atlikti atmintyje, o ne diskuose, ta prasme. Bet vėlgi serverio galimybės irgi yra ribotos ir viską tai kainuoja. Ir kartais nėra galimybė eiti tokių kelių. Na ir aišku, optimizacija pačių aplikacijų, kurios mes naudojam, irgi gali duoti kažkokį tai teigiamą rezultatą. Tai rezumuojant, išeina, kad geriausias sprendimas būtų, jeigu mes galėtumėm atminti, sukergti su disku ir gauti kažkokį tai hybridą, kuris būtų greitas kaip atmintis ir patikimas ir galėtų patalpinti daug informacijos kaip diskas, ką iš esmės kaip rezultatas to mes turim tai vadinamus IO akceleratorius ir šiuo atveju būtent apie juos aš ir norėčiau pakalbėti. Šiaip gamintojas, kadangi mes atstovaujam čia kaip HP, tai iš tikrųjų tos akceleratorius mes turim HP produktų linijoje, bet HP OEM-ina tos produktus, šiaip pats gamintojas yra Fusion IO. Kokiegi privalumai to akceleratorių? Jeigu mes pažiūrėsime į klasikinį variantą, kokį kelią turi padaryti IO operacija nuo
pradedant serverio aplikacijos iki reiškia disko, tai tinklinio varianto atveju yra pakankamai ilgas, ta prasme, yra daug komponenčių tarpe, kurios tą užklausą turi praeiti ir po to sugrįžti atgal, tam, kad mūsų naudojamas programos gautų norimą informaciją. Tas be abejo įtakoja greitį. Bet aišku, kai mes turim lėtus diskus, ta įtaka gal iš tikrųjų nėra tokia stipri ir galima su tuo būtų gyventi. Bet, kaip minėjau, atsiranda SSD diskai, jie yra pakankamai greiti ir jeigu mes sugaištam daug laiko daeinant iki to disko, tai tas toks sprendimas yra nelabai geras. Galimas, aišku, variantas, kada mes turim tiesiog diskus prijungtus tiesiai prie serverio. Šiuo atveju be abejo tas kelias sutrumpėja, bet vis tiek yra tam tikras kiekis tų komponenčių, kurios yra tarpe ir kurios sulėtina diskų masyvo arba sistemos darbą. Todėl Fusion.io akceleratoriai iš tikrųjų yra idealus sprendimas, nes flashas šiuo atveju yra tiesiai prieinamas procesoriui, tiesiai prieinamas operaciniai sistemai, nėra jokių tarpinių komponenčių, kurios įtakotų jų, tai vadinamą, latency parametrą. Ir būtent dėl to gaunasi, kad IO akceleratoriai yra labai greiti ir jų, reiškia, užlaikymas yra pakankamai mažas. Jeigu mes pažiūrėsim vidutiniškai, paimsim SSD diską, tai jo latency yra apie 1 milisekundę. Su Fusion.io akceleratoriais mes turim užlaikymą eilės 50 mikrosekundžių, kas reiškia, kad iš esmės per vieną IO operaciją, kurį atlieka SSD diskas, Fusion.io adapteris galėtų atlikti 20 operacijų, kas faktas, kad tai yra didelis skirtumas našumo prasme. Koksgi dar vienas geras privalumas yra panaudojamo Fusion.io adapterių yra tai, kad dažniausias atvejis, kurį mes pastebim virtualioje aplinkoje, tai bent iš mūsų praktikos, nežinau, ar tai sutaps su jūsų pastebėjimais, yra tai, kad serveriai, arba kitaip tariant, serverių procesoriai nėra 100% apkraunami, reiškia, VMware aplinkoje. Dažniausiai mes išnaudojam visus atminties resursus, diskinės erdvės resursus, bet serveriai nėra apkraunami. Serverių procesoriai nėra apkraunami stipriai. Ta prasme, pastebim, kad yra 15, 20, gal 30% ir net pastebim, kad klientai dažnai neperka pačių galingiausių procesorių, nes iš tikrųjų tai nėra siaura vieta, kuri iš tikrųjų įtakotų serverio darbo našumą. Kodėl taip yra? Todėl, kad iš tikrųjų procesoriai, kadangi jų našumo skirtumas yra labai didelis palyginus su diskinė sistema, jie daug laiko laukia tiesiog to aptarnavimo IO operacijos, kurią galėtų aptarnauti. Kadangi diskinės sistemos yra lėtesnės, tai natūraliai tas IO operacijų kiekis yra mažesnis, negu iš tikrųjų procesorius galėtų aptarnauti. Todėl panaudojus Fusion.io adapterius mes iš tikrųjų galėtumėm tą situaciją pakeisti, nes, kaip matėm, tos kortos yra žymiai greitesnės, gali aptarnauti labai daug IO operacijų ir su labai mažu užlaikymu, ir kas rezultate duotų mums galimybę išnaudoti žymiai efektyviau reiškia procesoriaus našumą, kitaip tariant, juos apkrauti dar stipriau, kas būtų kaip ir
siekiamas rezultatas, nes galų gale mes už tą procesorių kažkada tai esam sumokėję ir jeigu jisai nieko nedaro, tai kaip ir pinigai tuščiai išmesti į orą. Kur mes galim panaudoti tokį sprendimą, kur iš tikrųjų Fusion.io galėtų būti pritaikytas. Taikymų sričių iš tikrųjų yra labai daug. Tai gali būti ir duomenų bazių serveriai, ta prasme, ten, kur reikia didelės apkrovos, yra daug informacijos, reikia apdoroti ir taip toliau. Tai gali būti virtualizacijos atvejais ir daugelis kitų atvejų. Aišku, šiandien yra VMware simpoziumas, tai mes susifokusuosim tokį vieną siaurą pritaikymo sritį, tai yra VMware aplinkos. Ir čia norėčiau apžvelgti du variantus, tai iš tikrųjų virtualių darbo vietų atveju, tai vadinama VDI aplinkoje ir pačių ESX serverių aplinkoje. Tradicinis VDI sprendimas maždaug pavaizduotas yra čia skaidriai. Kur yra, kas galėtų pasakyti, kur yra siauriausia vieta šito sprendimo? Jo, bet tai yra priežastis, o kas yra ta siaura vieta? Bootstormas, kitaip tariant, diskų masyvas. Puiku. Taip būtent taip yra, nes vienas tai yra Bootstormas, yra ir kitų dalykų, kurie gali įtakoti reiškia, mūsų virtualių darbo vietų greitį, pavyzdžiui, antivirusų atnaujinimas ir daugelis kitų dalykų, kurie vyksta iš visų darbo vietų vienu metu. Tas labai stipriai apkrauna diskų masyvą, nes reikalauja labai daug IO operacijų. Ir ko pasiekoje tokiam sprendimui sukurti, kad jisai tinkamai dirbtų ir klientai būtų patenkinti, mums iš tikrųjų reikia labai našaus diskų masyvo. Ką tas reiškia? Tas reiškia, kad iš tikrųjų tas labai kainuoja daug pinigų ir galų gale, kaip rezultatas gaunasi, kad tie VDI projektai tampa labai po dideliu klausimu, nes iš tikrųjų vietoj to, kad sutaupyti, mes iš tikrųjų turim išleisti labai daug pinigų. Ir pinigų dėl labai paprastos, kaip ir atrodo, priežasties tam, kad atitinkamai aptarnauti reiškiasi kelias problemas, kurios slypi šitoje architektūroje. Kaipgi mes galim tą problemą išspręsti panaudojus Fusion.io adapterius? Ogi labai paprastai. Įdedam į VMware View serverius tos IO adapterius, akceleratorius, ant jų patalpinam tos taip vadinamus golden images, iš kurių kraunasi darbo vietos ir problema kaip ir tampa išspręsta, nes realiai diskų masyvas gali būti žymiai mažesnis, žymiai silpnesnis, ta prasme, pagal našumo parametras, nes ten yra saugoma informacija, kuri nereikalauja kažkokio tai ypatingo našumo. Koks dar vienas privalumas šito sprendimo? Tai yra kiekis virtualių darbo vietų vienam serveryje. Jeigu vidutiniškai klasikiniu atveju mes galim turėti 15-25, galbūt šiek tiek daugiau darbo vietų priklausomai kokios tos darbo vietos iš tikrųjų yra, tai panaudojus Fusion.io akceleratorius mes galim turėti nuo 80 iki 200 virtualių darbo vietų per serverį. Skirtumas iš tikrųjų yra ženklus ir koks privalumas yra to, tai pirmiausiai mums reikia mažiau įrangos. Faktas, kad reiškia, mes sutaupom kažkiek tai pinigų ant įrangos, mums reikia mažiau tam tikrais atvejais galbūt ESX licenzijų. Ir natūralu, sunaudoja mažiau energijos, žymiai lengviau mažesnį kiekį infrastruktūros valdyti. Kaip galima panaudoti IO akceleratorius
klasikinių virtualizacijos, ta prasme, ASX atveju. Vienas iš būdų, jeigu mes turėtumėm maždaug klasikinį variantą, VMware infrastruktūros, mes turim 2 serverius, mes turim virtualias mašinas instaliuotas, mes turim bendrą naudojimų diskų masyvą. Yra virtualios mašinos, kurios yra reiklios I/O operacijom. Vėlgi, kaip minėjau, tai reiškia, kad ant to diskų masyvo, tas diskų masyvas turi būti atitinkamo galingumo, kad galėtų aptarnauti tas kelias virtualias mašinas. Tai jeigu mes įdėtumėm Fusion I/O adapterius, iš tikrųjų mes galėtumėm nukrauti diskų masyvą ir dalį I/O operacijų tiesiog išlaikyti serverio lygmenį. Šiuo atveju Fusion I/O adapteris dirba kaip kašavimo elementas ir visos skaitimo operacijos, kurios dažnai pasikartoja, jos tiesiog būtų atliktos serverio viduje. Ką tas reiškia? Tas reiškia, kad vėlgi mes galim atlaisvinti diskų masyvą nuo nereikalingų našumo, reiškia didelio kiekio našumo I/O operacijų. Ko pasiekoje turim dvigubą rezultatą, nes pirmiausiai tai virtualios mašinos, kurios reikalauja to našumo, jos pradeda dirbti greičiau. Antra vertus, virtualios mašinos, kurios ir neturi neturi to poreikio, sakykime taip, irgi pradeda dirbti greičiau dėl labai paprastos priežasties, nes pats diskų masyvas yra mažiau apkrautas. Jisai dalį I/O operacijų yra atliekama serveryje, kitaip tariant, jisai turi daugiau resursų ir gali aptarnauti likusias virtualias mašinas. Ir dėl to yra pastebimas našumo padidėjimas. Ir tai puikiai veikia su technologijom kaip vMotion'as. Mes galim migruoti serverius virtualias mašinas iš vieno serverio į kitą ir dedikuoti galbūt daugiau, reiškia, tos cache atminties keliems specialiems, reiškia, virtualiems mašinams, kurios reikalauja daugiau našumo. Viskas tas yra suderinama ir jokių, reiškia, apribojimų šiuo atveju nėra. Vienintelis dalykas, kurį iš tikrųjų reikalingas, yra, kad mes galėtumėm panaudoti Fusion I/O adapterius ESX atvejais, tai reikalinga yra papildoma programinė įranga, kuri vadinasi I/O Turbine, kuri yra, kaip diagrama maždaug yra papiešta čia, instaliuojasi papildoma virtualią mašiną ir atitinkami driveriai į virtualias mašinas. Pakankamai paprasta, lengva ir greitai padaryti. Kviečiu visus, kam čia klausimai yra įdomus, apsilankyti galbūt po prezentacijos mūsų stende, nes turim gyvai šitą sprendimą ir galim pademonstruoti, kaip realiai tas iš tikrųjų veikia. Ir kokį mes turim rezultatą, iš tikrųjų čia parodyta, kaip įtakoja Fusion I/O adapteris, kaip nuo jo priklauso, kiek mes I/O operacijų galim atlikti. Ir kaip matom, kad iš tikrųjų laikui bėgant, kai cache atmintis įsisotina, našumo padidėjimas yra pakankamai ženklus. Iš kitos pusės, reiškia, transakcijų aptarnavimo laikas ženkliai sumažėja. Ir kaip aš minėjau, iš
šitų paveiksliukų galima pamatyti, kad ne tik tai skaitimo operacijos pagreitėja, bet ir rašymo operacijos pagreitėja, nes, kaip minėjau, diskų masyvas yra atlaisvintas nuo tam tikrų operacijų aptarnavimo ir kas gaunasi, kad yra didesni resursai atlikti rašymo operacijas. Be abejo, gali kilti klausimas, ar šitas sprendimas yra tinkamas visiems gyvenimo atvejams. Tokių sprendimų iš tikrųjų nebūna. Tai yra tiesa. Todėl natūralu, darant kažkokį tai sprendimą, būtų labai gerai žinoti iš tikrųjų, ar mes gausim iš to naudos. Be abejo, šitie adapteriai kainuoja ir jeigu mes nupirksim ir įstatysim, o viskas liks kaip ir buvo, iš tikrųjų tai būsim labai nusivylę. Todėl labai svarbu žinoti iš tikrųjų, ar jūsų aplinka yra tinkama, ar galima iš to gauti kažkokį tai teigiamą rezultatą. Ir tam irgi yra tam tikri sprendimai, kurie leidžia iš tikrųjų išanalizuoti jūsų VMware aplinką, išanalizuoti IO profilą kiekvienos virtualios mašinos ir vertinti, ar iš tikrųjų bus nauda ir kokio dydžio ta nauda, ta prasme, ant kiek pagreities reiškiasi jūsų virtualių mašinų darbas panaudojus Fusion IO adapterius. Tam reikalingas tam yra toks produktas, kuris vadinasi Cloud Physics. Iš esmės tai yra virtuali mašina, kuris susiinstaliuoja į jūsų VMware infrastruktūrą ir jinai surenka informaciją apie jūsų virtualių mašinų darbo specifiką. Po to visą tai, bet tai nėra surinkimas kažkokios tai konfidencialios informacijos, ta prasme, nesigilina kokia ten ta informacija yra diskuose ir taip toliau, tiesiog žiūrimas yra, koks yra jos profilas. Ir kaip rezultatas yra pateikiamas sąrašas geriausių kandidatų, kuriems Fusion IO adapterio panaudojimas duotų teigiamą rezultatą. Maža to, tos rekomendacijos yra net tokio lygio, kad mums tiksliai pasako, kiek reikėtų atminties dedikuoti konkrečiai virtualiai mašinai tam, kad gauti atitinkamą našumo padidėjimą. Ir kaip pavyzdys, jeigu 1,5 karto, 2 kartus, 4 kartus, kiek reikia atminties Fusion IO adapterį, kurie reikia dedikuoti virtualiai mašinai tam, kad gauti tą našumo padidinimą. Kitaip tariant, tai leidžia išvengti nereikalingų investicijų ir būti tikriems, kad darant kažkokį tai sprendimą, jūs iš tikrųjų galit pakankamai tiksliai žinoti, kokį galutinį rezultatą jūs galite tikėtis. Na ir visa šita infrastruktūra yra monitorinimo, reiškia, programinė įranga, kuri leidžia matyti reiškia, visus IO akceleratorius, jų apkrovimą, jų nusidėvėjimą ir tai galima daryti iš vienos konsolės, kas yra pakankamai patogu, lengva ir taigi, finalizuojant, kokiegi tai adapteriai būna. HP iš tikrųjų turi IO adapterius, kurie yra skirti kaip ir Blade'am, taip ir rack mountiniams serveriams. Jie yra įvairaus dydžio. Tai jeigu mes žiūrėsim pirmus 3, tai jie gali būti kaip Blade form factor, tai yra mezanin adapterio, kuris statosi į Blade'us. Taip ir reiškia PCI Express kortos pavidale, kuris įstato į tradicinius serverius. Čia yra tam tikri skaičiukai, našumo parametrai,
Tai, atsiprašau. Yra našumo parametrai, kurie iš tikrųjų yra pakankamai įspūdingi. Rašymo pralaidumas iki 3 gigabitų per sekundę, iki 900 tūkstančių IOPSų. Aišku, čia yra galbūt bloko dydis toks nerealistinis, bet iš esmės praktika parodo, kad 50 tūkstančių IO operacijų išspausti realiom sąlygom iš tokio įrenginio yra pakankamai realus kiekis ir turim instaliacijų, kurios taip iš tikrųjų patvirtina. Tai tiek žinių. Ar yra kažkokių tai klausimų? Du. 3. Šitą? Ne, čia nelėtesnis diskas, čia yra disko I/O latency. Kitaip tariant, kuo trumpesnis yra atsakas disko į užklausą, kuo mažesnis. Taip. Kuo jisai greičiau atsako, kitaip tariant, laiko tarpas yra mažesnis, tuo didesnis. Jo. Ne. Atvirkščiai. Ar yra klausimų? Su kainynu supažindinti. Taip, galėtume be abejo su kainynu irgi supažindinti. Aišku, aš atminti tų kainų nežinau, bet jeigu jūs duosit savo rekvizitus, bendriau, gerai. Paprastas pavyzdys, 3 terabaitų yra flash adapteris, tai jo kaina yra grubiai apie 20 tūkstančių eurų. Yra kitas pavyzdys, 365 gigabaitų adapteris yra 3000 eurų. Tai va tokie rėmai yra. Licenzijos, jeigu mes kalbam apie I/O turbiną, kitaip tariant, kur yra naudojama ESX aplinkai kešuoti, 3000 eurų. Kitaip tariant, komplektas kortas su programinė įranga 6000 eurų. Taip, per serverį. Taip. MP3 saugot, fotkiam. Patikimumas iš tikrųjų yra labai geras, nes technologiškai daiktas yra padarytas taip, kad galim prarasti pakankamai daug, reiškia, flash celių, bet vis tiek jisai apie 20% yra, kaip čia pasakyti, daugiau tos erdvės, negu iš tikrųjų mes matom. 5 metam drąsiai, nes Fusion IO neturi 5 metų garantiją standartinę. Ta prasme, tai praktika rodo, kad iki 10 metų jokių problemų neturėtų būti.
Ne, jisai flashas. Flashas, jokios baterijos nebėra. Būtent aš ten rodžiau vieną skaidrę, kur nėra jokių papildomų, reiškia, baterijų, kurios reikalingas tam, kad saugoti tą informaciją. Kuria prasme? Tas priklauso iš tikrųjų nuo jūsų profilo, ką iš tikrųjų tas serveris daro. Ir kaip minėjau, tas Cloud Physics būtent leidžia jums prognozuoti, kiek to cache reikėtų jums dedikuoti tai virtualiai mašinai, kad gauti atitinkamo našumo padidėjimą. Taip. Kuria prasme dinamiškai? Jo, tu gali dedikuoti kažkiek tai tos atminties kiekvienam serveriui. Iš tikrųjų, galima tam pačiam serveriui turėti, daleiskim, jūs turite 10 virtualių mašinų, ne? Bet iš jų tik tai 2 yra, daleiskim, labai svarbios, kurie reikalauja našumo. Tai jūs tik tai šitom 2 virtualiom mašinam gali dedikuoti visą, reiškia, erdvę. Kitos gali būti iš vis dirbti klasikinių variantų be jokio papildomo cache. Bet dinamiškai taip, nes jeigu mes, daleiskim, migruojam kažkokias tai virtualias mašinas į kitą serverį, tai tą atlaisvintą erdvę mes galim dedikuoti likusiems serveriams. Tai tą galima dinamiškai daryti. vMotion atveju virtuali mašina, jinai pereina į kitą serverį. Jeigu jai ten pagal politiką priklauso turėti cache kažkokį tai kiekį, tai jinai atitinkamai gaus. Bet jinai, kadangi čia yra tik tai skaitimo cache'as, tai iš tikrųjų darbingumui tas neturi įtakos. Tiesiog jeigu virtuali mašina pereina į kitą serverį, jinai tam tikram laikotarpiu praranda turimą našumą, nes kol cache'as atsinaujins. Taip, teisingai. Taip. Turim, aš galiu pasakyti taip, kad turim klientų, kurie nusipirko 15 terabaitų bendrai. Ir turim labai aišku rezultatą, kuris, ta prasme, buvo iš tikrųjų padarytas testavimas, įsitikinta, kad duoda teikiamą rezultatą, bet dėja tai buvo panaudojama ne VMware aplinkoje. Ne. Ta prasme, visos pagrindinės operacinės sistemos kaip Windows'ai, Linux'ai, viskas yra puiku. Suderinama, ta prasme, yra driveriai. Jo, taip. Jūs galite naudoti šitą įrenginį kaip labai greitą diską. Ir be virtualizacijos. Aš čia, kadangi šis renginys yra skirtas virtualizacijai, tai tas dėmesys kaip ir yra nukreiptas į tą, bet iš esmės šį įrenginį galim traktuoti kaip labai greitą diską, kuris yra ant PCI Express magistralės, labai arti atminties ir procesorius. Be jokių tarpinių komponenčių, be jokių papildomų SATA, SAS protokolų ar dar kažko. Ir dėl... Jo, beje, noriu pasakyti, kad tiems, kurie mėgsta žaisti žaidimus, yra Fusion.io Workstation variantas. Galima pažaisti gerus žaidimus.
Gerai, aš kaip ir turbūt išnaudojau visą savo skirtą laiką, tai tikiuosi buvo įdomu. Jeigu kam nors iš tikrųjų buvo įdomu ir norėtumėt giliau panagrinėti šį klausimą, tai kviečiu į stendą, nes mes turim šios įrenginius, galėtum realiai gyvai parodyti, kaip tai atrodo. Jei kas nors norėtų išbandyti tokius įrenginius savo aplinkoje, irgi jokių problemų, ateikit pas mus prie stendo, apsikeičiam koordinatėmis ir galima tai irgi organizuoti. Tai ką, ačiū labai uždėmesį. Geras dienas.